Sveiki, čia bus biški istorijos. Kas turbūt girdėjo, kad kalavijai būna dvirankiai. Tai kaip ir sufleruoja, kad egzistuoja ir vienarankė, nes toks rankų pasirinkimas viena arba dvi. Bet ar tai yra tiesa? Turiu omeny rankas, ne kalavijus. Ne visai. Kalavijų rankų klausimas yra gerokai sudėtingesnis ir gerokai įdomesnis. Ką aš dabar padarysiu, tai išdėstysiu vieną iš įmanomų klasifikacijų. Jų yra daug ir visos jos skirtingos. Bet šita man patinka labiausiai ir dažniausiai ją pastebi naudojama mokslinėje literatūroje, tai yra žmonių, kurie realiai supranta, ką šneka. Šitos klasifikacijos pagrindu yra terminologija, kurią pradėjo naudoti toks Evertas Oakeshotas, turbūt įtakingiausias ir žinomiausias šautųjų ginklų tyrinėtojas pasaulyje. Bet ir šiais laikais yra šiek tiek modifikuota ir papildyta. Taigi, kaip iš tiesų veikia kalavijų rankiškumas? Matot, visais laikais, visam pasaulyje dauguma kalavijų būdavo vienarankiai. Labai didelė dauguma. Viduramžių kalavijai, rapyros, špagos, kardai ir taip toliau. Priešingai negu holivudiniuose filmuose, kur kiekvienas herojus kalaviją naudoja dviem rankom, istorijoje vienarankiai ginklai dominavo ir dėl suprantamų priežasčių. Jie turi atstumo pranašumą, nes taip sukonstruotas žmogaus organizmas. Viena rankai pritaikytos rankinos trumpesnės, dėl to jos mažiau trukdo buityje, o į kitą ranką visada galima paimti skydą arba pistoletą arba antrą ginklą. Tiesą pasakius, iki pat renesanso vienarankiai kalavijai vieni be kažko antrojo rankoje realiai nebuvo naudojami. Na, nebent labai retai. Taip, šitas vaizdelis, kai riteriai kovoja su vienarankiais kalavijais, visiška fikcija. Galime net pasakyti, kad kalavijas nebuvo ginklas, tai buvo ginklų komplekso dalis. Jis net nelabai veikė, be kitoje rankoje laikomo skydo. Todėl tokiem vienarankiam kalavijam net nebuvo sugalvotas atskiras pavadinimas. Tai buvo kalavijai ir tiek. Visa kita jau nukrypimas nuo normos. Ir vienas iš tokių nukrypimų buvo dvirankiai kalavijai. Jeigu paklausysit istorikų, gidų ar kitų žinovų, dažnai išgirsit, kad jie atsirado 14 amžiuje, kai išplito labai efektyvūs plokštiniai šarvai ir skydai tapo nereikalingi. Kitas variantas, kad juos pirmi pradėjo naudoti raiteliai, kad geriau pasiektų priešininką nuo žirgo. Bet visa tai nėra tiesa. Dvirankis kalavijus Indijoje ir Kinijoje pradėjo naudoti dar bronzos amžiuje. Geležies amžiuje jie dar labiau išplito. Tame tarpe ir Europoje, kur savotiškas jų formas labai efektyviai naudojo dakai ir kitos barbarų gentys. Ir tie kalavijai toli gražu nebuvo naudojami vien tik su sunkiais šarvais arba nuo žirgo. Tiesiog ginklo naudojimas dviem rankom irgi turi savų pranašumų. Kirsti galima daug stipriau, sudedant į kirtį visą kūno masę. Smarkiai padidėja ginklo manevringumas, nes svertai ir fizika. Pats ginklas irgi gali būti gerokai didesnis ir ilgesnis, neprarandant miklumo. Iš esmės kompensuojamas poreikis su savim tampyti skydą, kuris dažniausiai nebūna labai patogus daiktas. Sterilių lietaus ar kavalerijos atakos atveju tikimybė išgyventi sumažės, bet tai ne kasdieniniai reiškiniai. Taigi, iš esmės tai yra dilema. Pasirinkimas tarp dviejų variantų. Naudot kalaviją viena ranka, o kitoje laikyti skydą, arba naudot kalaviją dviem rankom. Abudu turi savo pliusų ir minusų. Istoriškai dažniausiai buvo pasirinkamas pirmas variantas, bet kartais ir antras. Ir stereotipiškai tas antras variantas dažniausiai yra siejamas su Europos viduramžiai. Kartais net pamirštat, kad dvirankiai kalavijai atsirado gerokai seniau. Tai pabandau pasiaiškinti, kaip ten su tais viduramžiais iš tikrųjų yra. XIII amžiuje, maždaug tuo metu, kai Mindaugas pirmą kartą bandė į Europą, kalavijai pradėjo mutuoti. Vienoje kitoje vietoje pradėjo smarkiai populiarėti ilgesnės rankenos, kurias galima suimti dviem rankom. Kas konkrečiai tokias mutacijas paskatino yra didelis ir sunkus klausimas, į kurį vienareikšmiško atsakymo tiesiog nėra. Greičiausiai prisidėjo ir šarvuotės sunkėjimas ir kavalerijos populiarėjimas, bet kaip ten iš tikro buvo, mes taip niekada ir nesužinosim. Čia reikia pastebėti, kad niekas netrukdo dviem rankom suimti paprastą vienarankį kalaviją, kas kartais irgi buvo daroma. Bet nesupraskit neteisingai, tai nėra patogu. Pagrindinis kalavijo pranašumas prieš tokius daiktus kaip kirviai ar kuokos yra jo manevringumas. Ir su tokiu suėmimu apie jokį manevringumą nei kalbos būti negali. Iš esmės kalavijas pavirsta prastu kirviu. Kartais būtent to gali ir reikėti, bet tik kartais. Bet jeigu rankena pailgėja, jau visai kitas reikalas. Rankos gali prasilenkti ir įsijungia visi tie svertai ir fizikos. XIII amžiuje išsiskyrė du kalavijų tipai, kuriuose šitie pranašumai buvo išnaudojami. Vieni iš jų buvo tiesiog padidinti paprastų kalavijų variantai, o kartais ir tiesiog vienarankiai kalavijai su pailginta rankena. Idėja tame, kad tu jį naudoji kaip vienarankį kalaviją, bet jeigu prireikia, gali suimti ir su antra ranka. Kitas variantas - dar labiau peraugia kalavijai. Tiek smarkiai, kad viena ranka jau nelabai jų ir panaudosi. Istoriškai jie kartais vadinti didžiaisiais kalavijais, arba karo kalavijais, arba didžiaisiais karo kalavijais. Čia mes randam tą išsiskyrimą tarp dviejų skirtingų kalavijų tipų, skirtų naudoti viena arba dviem rankom ir išimtinai dviem rankom, kitaip tariant pusantrarankių ir dvirankių kalavijų. Tai gana svarbus skirtumas išliekantis Europos ginkluotėje kelis šimtus metų, tai jį visai reikėtų įsidėmėti. Abu šitie tipai per artimiausius kelis šimtmečius žengė koja kojon su bendra šaltųjų ginklų evoliucija. Geležtės siaurėjo ir darėsi smailesnės. Kirtimas užleido vietą durimui ir taip toliau. Per visą šitą laiką grinai dvirankiai kalavijai buvo gana reti. Jie tiesiog nėra tokie praktiški, kaip norėtųsi. Nes jeigu jau tampaisi su savim 1,5 metro ilgio metalo gabalą, tai greičiausiai tampysiesi ne kalaviją, o alebardą, kuri visais atžvilgiais yra daug efektyvesnis ginklas.
Vienintelė išimtis paradiniai ginklai. Viduramžių žmonės tiesiog dievino visokius paradus ir procesijas ir juose dažnai buvo tampomi kalavijai, kurie simbolizavo įvairius ordinus, gildijas, šeimas ar titulus. Kai kurie jų buvo tiesiog absurdiškai milžiniški, kiti absurdiškai prabangus. Kalavijo nešiotojas arba kalavynešis buvo labai svarbus titulas dvaruose ir kitokiose institucijose. Ir aišku, kuo įspūdingesnis yra paradinis tavo institucijos kalavijas, tuo ta institucija yra kietesnė. Galėtų ir šiandien visokios sodros taip galvoti. Taigi, jeigu matot milžinišką dvirankį kalaviją iš viduramžių, beveik 100% garantija, kad jis paradinis. Kai kurie net nebuvo funkcionalūs, o be tokios kalavijo formos dekoracijos. Tuo tarpu su pusantros rankos kalavijais visai kita šneka. Jie buvo daug praktiškesni ir labai išpopuliarėjo, o maždaug 15 amžiaus pradžioje, kai Europoje jau bandė Vytautas, tam tikrose sluoksniuose tapo vos nepopuliaresni negu vienarankiai kalavijai. Ir būtent šitas 14-15 amžiaus pusantrarankis kalavijas ir yra tas stereotipiškas riteriškas kalavijas, kurį naudoja visur nuo filmų iki herbų. Ir galima suprasti, kodėl naudoja. Jis tiesiog gražus. Pabandykit su manim nesutikti. Tuo pat metu atsirado kovos stiliai ir mokyklos orientuotos į būtent tokio kalavijo naudojimą dviem rankom. Pavyzdžiui, Lichtenauerio mokykla, kuris su laiku tapo populiariausia Europoje. Joje šitas kalavijas buvo centriniu ginklu, o visi kiti realiai veikia kaip papildymas. Šita smulkmena yra svarbesnė negu gali atrodyti. Prie jos mes dar grįšim. Maždaug 15 amžiaus pabaigoje situacija kardinaliai apsiverčia. Pusantros rankos kalavijų populiarumas krenta, o dvirankių atvirkščiai pradeda augti. Prasidedant renesansui žmonės pradėjo idealizuoti viduramžius ir laikyti kalaviją tokį prarastos riteriškumo epochos atributų. Paradiniai kalavijai dėl šitos priežasties dar labiau išpopuliarėjo ir tapo dar labiau absurdiški. Tuo pat metu pradėjo populiarėti ir visiškai praktiški dvirankiai kalavijai. Jie daugiausiai siejami su samdiniais, pavyzdžiui, Vansknechtais, bet savas dvirankių kalavijų versijas tuo pat metu turėjo ir ispanai, škotai ir kai kurie kiti. Iš dalies tai susijęs su karo technologijų pasikeitimu. Šarvai, riteriai ir sunkioji kavalerija nyko. Pagrindinė kovinė jėga darėsi pykšt. Nuo staigių raitelių atakų muškietininkų saugojo pikinieriai, tai yra lengvai šarvuoti dėdės su tokiam labai ilgom ietim. Ir staiga paaiškėjo, kad dvirankis kalavijas prieš tas ietis visai neblogai veikia. Bet čia yra šioks toks mitas, kad tais kalavijais ietis tiesiog kapojo. Tai nėra labai pagrįsta faktais, labiau tokia legenda paremta nepatikimais pasakojimais. Be samdinių tokie kalavijai buvo naudojami asmens sargybinių ar šiaip nešiojami žmonių, kurie labai norėjo dėl kažko kompensuotis. Žodžiu, priešingai negu viduramžiais, kai jie buvo retenybė, renesanso laikais dvirankius kalavijus pradėjo naudoti visi, kas netingi ir dažnai dėl labai skirtingų priežasčių. Todėl kalbėdami apie 16-17 amžiaus dvirankius kalavijus mes turim šiokią tokią maišalinę. Tų kalavijų yra labai daug, bet kurie iš jų yra funkcionalūs, kurie paradiniai, kurie tiesiog dekoratyviniai, pasakyti yra labai sunku. Dar blogiau yra tai, kad vėlesniais laikais, ypač 19 amžiui, tokių kalavijų kopijos buvo gamintos tiesiog masiškai. Taigi, kai mes matom kažką tokio, kokiam Lietuvos muziejui, pasakyti, kas tai iš tikrųjų yra labai sunku. Jo, akivaizdžiai matosi, kad šitas kalavijas nėra funkcionalus, kad jis greičiausiai nebuvo kovinis. Bet ar tai dekoratyvinis švamštas pagamintas 19 amžiui, ar 17, ar paradinis kokios gildijos kalavijas, ar šiaip 18 amžiaus bajoro šlapės sapnas. Niekas nežino. Trumpai drūtai. Mes turim vienarankius kalavijus, pusantrarankius kalavijus ir dvirankius kalavijus. Viskas aišku? Tai laikas dar labiau supainioti. 14-15 amžiui, kai pusantrarankiai kalavijai buvo savo populiarumo viršūniai, pusantrarankiais jų niekas nevadino. Šitas terminas iš vis yra šiuolaikinis. Istoriškai juos retkarčiais vadindavo dvirankiais, nes ir taip per mažai viskas maišosi. Kartais jiems taikytas specifinis pavadinimas – bastardai arba pavainikiai. Ir ne todėl, kad juos naudojo vien neaiškios kilmės žmonės, o labiau todėl, kad tokie kalavijai buvo retesni nei vienarankiai, todėl keisti ir neįprasti. Dar vienas pavadinimas dažniau taikytas vokiečių ir aplinkinėse žemėse – ilgasis kalavijas, nes jis ilgesnis. Kartais tai reiškia net ne kalaviją, o jo naudojimo būdą, dviem rankom pagal jau minėtą Lichtenauerio sistemą. Kartais grinai tai sistemai pagaminta kalavija. Neretai galima rasti atvejų, kai šitie terminai – pusantrarankis kalavijas, bastardas ir ilgasis kalavijas – yra naudojami kaip sinonimai, bet juos galima ir išskirti. Paprastai europietiški bastardai, bent jau ankstyvesnių laikotarpių, dažnai buvo vienai rankai skirti kalavijai, su galimybė naudoti juos dviem rankom. Ilgieji kalavijai, ypač 15 amžiaus kontekste, tai dviem rankom skirti kalavijai su galimybė naudoti juos viena ranka. Todėl istorikai labai dažnai išskiria pusantrarankius kalavijus į du porūšius – bastardus ir ilguosius, priklausomai nuo to, ar juos patogiau naudoti viena ranka ar dviem. Bet patogumas, aišku, yra labai subjektyvus dalykas. Perskiria tarp bastardų ir ilgųjų kalavijų priklauso nuo kiekvieno atskirai paimto vartotojo galimybių. Tiesą pasakius, tas pats galioja ir perskiria tarp vienarankio kalavijo ir pusantrinio arba pusantrinio ir dvirankio. Vienam žmogui tą patį kalaviją gali būti patogiau naudoti vieną ranką, kitam dviem, trečiam gal ir trim. Todėl nustatyti tikslių rėmų pagal dydį, ilgį ar svorį yra neįmanoma. Priimta sakyti, kad vienarankiai kalavijai sveria apie kilogramą, pusantrarankiai apie 1,5, o dvirankiai virš 2. Bet tai tik apytikslės nuorodos. Tipinė to iliustracija yra federiai, tos pačios Lichtenauerio mokyklos pagrindiniai įrankiai.
Tai tokias specialios formos mokomieji kalavijai naudoti tarp 15 ir 17 amžiaus mokantis fechtuotis. Bendrai paėmus tai gryniausiai ilgieji kalavijai, nes būtent jiems tas pavadinimas ir taikytas. Bet nemažai originalių federių sveria beveik 2 kg ir savo dydžiu artėja prie visiškų dvirankių kalavijų, nors vienarankiai veiksmai su jais irgi įmanomi. Kitos spektro pusėje yra nemažai 15 amžiaus kalavijų, kurie akivaizdžiai skirti naudoti 2 rankom, bet sveria mažiau negu vienarankiai. Tiesiog kažkam tokie jie buvo patogesni, todėl jos tokius ir gamino. Ir aš net nenoriu kalbėti apie dydį. Lyg ir logiška, kad vienarankiai kalavijai buvo mažiausi, bastardai kiek didesni, ilgiai dar didesni, o dvirankiai patys didžiausi. Smarkiai apibendrinus tame yra tiesos, bet tie dydžiai variavo tiek, kad padėk dieve. Todėl tokia gradacija nėra labai jau naudinga. Tai va tokia istorija, kad nepalikčiau jūsų galvoje visiškos košės, štai supaprastinta versija. Paprastas kalavijas arba vienarankis yra toks, kurį patogiausia naudoti viena ranka. Pusantrarankis yra skirtas naudoti viena ranka arba 2 rankom, priklausomai nuo pasirinkimo. Jeigu jis labiau pritaikytas vienai rankai, tai bastardas. Jeigu 2, tai ilgasis kalavijas. Dvirankis kalavijas tai jau toks, kurio neįmanoma efektyviai naudoti viena ranka, nebent esi visiškai nučiuožęs. Šitos kategorijos yra skirtos viduramžių ir renesanso laikotarpio europietiškiams kalavijams. Bet jie sudėti galima ir kitų šalių, ir kitų laikotarpių kalavijus, ką šiaip irgi verta turėti omenyje. Na va, tikiuosi paskutinės 15 minučių praleidot produktyviai, net neabejoju, kad įgytas žinias puikiai pritaikysit gyvenime. Ate.